Tačiau perimtas kamuolys ir tritaškis. Lietuvos krepšinio lygos čempionų ginamame krepšyje. Žalgirio atsakas Janis Strelniekas lygina rezultatą niekuo neprastesniu metimu. Latvis grįžo po traumos. Nesužaidus nei pusantros minutės, jau tris kartus kamuolį į krepšį išmest spėjo amerikietis. Čia Edgaras Ulanovas prieš Arną Beručką, ūgio pranašumas ir dešimt. Rezultatas lygus. Po driblingo Tai Websteris iš toli, dar vienas taiklus žalgiriečių tritaškis. Vilniečiai ir anksčiau domėjasi Žygimantu Skuču, ieško pastiprinimo priekinėje linijoje. Ulanovas ima dar vieną kamuolį. Su tokia energija žaisti aikštės šeimininkams. Lekavičius kabina kamuolį Lovernui. Čia prašoka Karolis Guščikas, kantriai išlaukęs Geoffrey Lovernas savojo šanso grūdą kamuolį. Kauno Žalgiris laimi pirmąjį ketvirtį Pasvalyje, belieka sužinoti, kokiu rezultatu Lovernas. Prašoko. Guščikas nereikėjo perminėti. Toliau aikštės gynybą. Ulanovas. Visiškai nesustiguota zona, labai lengvai. Šį sezoną iš toli metą, kai prastai, Paulius 24% tiklumas, Tai Websteriui laisvas kelias krepšio. Tai na Keveną statyti užtvarą. Susikeitimas ginamaisiais, du prieš du ir labai lengvi. Tad šį ketvirtį vieno taško skirtumų laimi pieno žvaigždės, ar laiminėjo iki štai šio Mareko Blaževičiaus dvitaškio su pražanga. Buvo sudėtinga apsiginti. Dabar pabandė savo laimę Karolis Guščikas, pabando ir Paulius Jankūnas. Ir Žalgirio kapitonui ta laimė nusi... Arnas Beručka kaip sunkusis kraštas. Nu, Edgaras Ulanovas žaidžia savo rezultatį. Kaip yra iš tikrųjų, žino tik Žygimantas Skučas ir galbūt Dainius Šalenga. Marekas Blaževičius iš viršaus. Ir čia kova dėl kamulio, kurią ir vėl laimi Kauno Žalgiris. Ir ta laimėto kova Tajui Websteriui atneša. Geras buvo Kalpeperio perdavimas, gražiai iškišo kamulį. Tačiau čia Kalpeperis pramiega gynyboje Nilsą Kifajų. Ei, mes šiandien daugiau negu 100 taškų. Čia 94-asis. Marekas Blaževičius ir... Websteris turi erdvės, ėjo į pagalbą Beručka ir tas atsitraukimas tik akimirkai atlaisvino erdvę metimui Nilsui Gifajui. 102, 83.